ar esamą minusą portfelio parsiduoti minusą, ar laikyti iki kalėdų ir užkils viskas. Tai nėra garantijos, kad užkils viskas iki kalėdų ir su pardavimu irgi parduoti reikėjo lapkričio mėnesį, kai nebuvo dar tokio didelio minuso ir aš pats parsidaviau kai ką su minusu vien dėl to, kad žinau, kad už tą pačią pinigų sumą aš tiesiog nupirksiu daugiau vienetų ir minuso nebus, išlauksiu vėl. Tai čia viskas priklauso nuo patirties ir investuotos pinigų sumos. Nes jeigu patirties būtų daugiau ir tikrai yra į to projektus investuota, tu žinai, kad tik turi išlaukti ir viskas. Arba kai bus dugnas, antrą tiek nupirkti. Bet tie, kurie turi mažai patirties, dažniausiai nedrįsta, kai krenta, pradeda kristi į apačią ir pamato, kad tas portfelis dar labiau traukiasi, jie nedrįsta dapirkti antrą tiek, kad jų vidurkis būtų geras. Kita naujokų klaida yra, kad jeigu jie parsiduoda tada, kai atgauna savo pinigus ir parsiduoda. Įsivaizduojat, įeina, užšaldo pinigus, pralaukia tik kokius 9 mėnesius, būna spaikas į viršų, šuolis ir parsiduoda ant nulio ir 9 mėnesius pinigai būna užšaldyti šiaipsam. Tai va tos 9 mėnesius per tą laikotarpį, aš kaip pavyzdį sakau tą laiką, reikėtų užtaikyti tą momentą, kad didesnį dugną pagauti ir tiesiog išlyginti vidurkį. Tai vėlgi čia nuo pinigų sumos priklauso.